prieš pradedant temą apie vartotoją ir verslininką, iš tikrųjų dar norėčiau sugrįžti prie vakarykštės savo temos. Nes besikalbant žmogu, paaiškėjo, kad yra žmonių, kurie nori trumpai išgirsti apie indėlių draudimą kaip galimybę apsisaugoti nuo dalinių rezervų sistemos keliamų pavojų ir apie Lietuvoje veikiančią valiutų valdybą, kaip apie būdą apriboti centrinio banko emisiją. Taip? Tai vat kelias minutės iš tikrųjų apie indėlių draudimą. Normaliai draudimas tai yra rinkos produktas. Ar ne rinkoje atsiranda pasiūlymai apsidrausti turtą, apsidrausti gyvybę, apsidrausti automobilį, apsidrausti pensijai. Dalinių rezervų sistema rinkoje egzistuoja jau seniai. Iš tikrųjų, jinai yra jau istoriškai buvo pakankamas laikas, kad išvydus jos rizikingumą, o jis jo buvo įsitikinta, kai vykdavo bankų bankrotai arba įmai bankus atsimti indėlių, rinkoje jinai neatsirado. Jinai rinkoje neatsirado. Tai mums siunčia tam tikrą signalą, kad na, tai nėra draudiminis įvykis. Kad banko bankrotas, kaip ir kokios nors įmonės bankrotas, nėra draudiminis įvykis. Negalima jų apsidrausti. Nėra pakankamai didelė masė tų, kurie galėtų draustis, ir per mažą masę tų, kuriuos ištinka draudiminis įvykis, kad užtektų tų lėšų padengti tą riziką. Kaip taisyklė, bankuose yra grandininė reakcija, kuomet dalinių rezervų sistemoje nėra taip, kad vienas bankas. Jeigu vienas bankas, tai dar nesisteminiai. Bet dažnai, jeigu pasireiškia bank run, tai jis nuvinė per visus bankus, kada visi apdraustieji tampa tie pretendentais išmoką. Dėl to rinkoje toksai draudimas neatsirado, jeigu jis būtų radysis, jis būtų labai brangus, jeigu jis būtų labai brangus, niekas nesidraustų, o jeigu įvyktų įvykis ir didelio masto, tai greičiausiai pirma bankrutuotų pati draudimo bendrovė. Bet rinkoje yra indėlių draudimas ir ką matom dabar, iš tikrųjų jis egzistuoja ir indėlių draudžiamų suma buvo padidinta, ar ne iki 100 000 eurų, to, ko nedaro rinka, ko nedaro verslas, ėmėsi daryti valdžia. Iš tikrųjų, tai valstybinis indėlių draudimo fondas lyg ir veikia kažkokiais tais privačiais bando veikti draudiminiais principais, tai yra į bankai moka draudimo įmokas už indėlius. Tas draudimo fondas investuoja lėšas į vertybinius popierius, na, gali rinktis investuoti į akcijas, gali rinktis laikyti lėšas, na, tuose pačiuose bankuose, tenka pripažinti. Tai kas tai yra? Ar tai yra iš tikrųjų ekonominis saugiklis? Tai yra finansinė priemonė, finansinis instrumentas, kuris įvykus draudiminiam įvykiui, na, suteikia tam tikrą paslaugą nukentėjusiems ir pats išlieka gyvuoti. Ar tai yra daugiau, na, toksai psichologinis veiksnys, kuris nuramina, sako, štai yra apdrausti ir panašiai. Tai čia palieku jums patiems nuspręsti, nes, va, kaip ir paminėjau tuos argumentus, tai, kad lėšas yra dedamos į vyriausybės vertybinius popierius. Jos, o vyriausybė, kaip žinia, finansuoja vertybė, išleisdama vertybinius popierius, padengti deficitą, o deficitas tai yra išlaidų perviršis virš pajamų, o išlaidos tai yra, nu, tai, kas jau išleista. Jeigu tu turi vertybinių popierių, tai tu pinigų jau neturi. Tu turi tik tai valstybės pažadą, gal kai jinai turės pinigų tau tas lėšas sugražinti. Kai vyksta draudiminis įvykis, lėšų reikia čia ir dabar, nes jis įvyko čia. Jeigu pasakytų, žinote, mes jums gražinsim vėliau, tai ir draudimo nereikia. Tu gali su kaltuoju tęsti ginčius, bylinėjimus. Draudimas tiesiog paankstina tau žalos atlyginimą. Dabar, jeigu, tarkim, neinvestuoja vertybinius popierius, tai jos, nu, vis tiek kažkur tai tuos lėšas turi laikyti. Tuos lėšas lygiai taip pat patiria dalinių rezervų sistemos, na, pasekmes. Jeigu padėjo indėlių draudimo fondas milijoną litų į banką, tai ten to milijono, kaip žinia, lieka 2, 4, 6%. Tai, žodžiu, tai yra daugiau toksai psichologinis būdas sumažinti žmonių baimę ir papildomi saugikliai suteikiami, bet tai nėra ekonominė priemonė, nėra ekonominis sprendimas dalinių rezervų sistemos įdoms kompensuoti. Jis yra toj pačioj sistemoje ir
ir neišsprendžia dalinių rezervų sistemos įdų. Nes vakar kolega irgi klausė, aš nesakiau, tai reiškia prie laisvos bankininkystės, indėlių draudimas rinkoje neatsiranda. Jis galbūt galėtų atsirasti, esant laisvai bankininkystė, kuomet rezervai yra artimi šimtų, na, ten, jeigu sudegtų tie pinigai. Tai būtų iš tikrųjų draudiminis atvejis, bet ne tada, kai yra sisteminė įda, kai anksčiau ir vėliau na, ta problema yra neišvengiama. Na, dabar dėl Lietuvoje veikiančios valiutų valdybos, tai iškart, kai kas nežino, kas tai yra per sistema. Sistema, kurioje yra du pagrindiniai taikomi reikalavimai. Jis sako, fiksuotas kursas, tai pirmoje eilėje, be jo neįmanoma, bet fiksuotas kursas nėra taip svarbu. Fiksuoto kurso sistema gali būti ir ne valiutų valdyba, o tiesiog fiksuoto kurso sistema, kuri yra dar rizikingesnė, tarkim, negu plaukiančio kurso sistema. Kas yra svarbiausia valiutų valdyboje, tai yra rezervai. Vėlgi 100% rezervai pinigams, kurie yra cirkuliacijoje padengti. Tai šitos dvi sąlygos turi būti išpildytos, kad sistema galėtų vadintis valiutų valdyba. Kaip elgėsi tada centrinis bankas? Jeigu jums Hoppe aiškino, kaip centrinis bankas kūrė pinigus iš, kaip sako, sinėje ir iš tuščio oro, tiesiog iš oro darydamas įrašus, tai esant valiutų valdybai, centrinis bankas gali papildomą litą išleisti tik tada, kai jis gauna naują eurą šiuo metu. Anksčiau buvo dolerį. Tai yra, jis yra labai savo veiksmuose apribotas, jis negali išeiti į rinką, siūlydamas kreditus, na, atidarydamas tą langelį kreditų, kaip kad elgėsi Europos centrinis bankas arba federaliniai rezervai, jis to daryti negali. Jo pinigų politika yra labai suvaržyta. Bet tai nereiškia, kad pinigų kiekis, va, kaip mes kalbėjom, kad gali jis būti ir nekintamas, kad valiutų valdyboje jis nekinta. Jis kinta. Jis kinta dėl tarptautinės priekybos, jis kinta dėl Europos Sąjungos struktūrinės paramos, jis kinta dėl emigrantų pinigų, jis kinta dėl to, kad žmonės pradeda abejoti, ar ta valiutų valdyba nebus panaikinta ir pradeda savo turimus litus keisti į eurus, juos laikyti namie ir panašiai. Tai čia sviruoja, bet tai sviruoja ne centrinio banko valia. Tai yra savotiškas toksai automatinis mechanizmas ir iš esmės netgi nėra jokio skirtumo, ar yra litas, ar yra euras. Galėtume laisvai, vienašališkai, jeigu būtų pakankami rezervai, pereiti prie euro ir jį naudoti savo atsiskaitimuose. Ekonominės prasmės, ekonominių skirtumų nėra. Na, daugiau čia yra galbūt nacionalinio identiteto dalykai, litas ir panašiai. Ar reikėtų pereiti prie euro? Tiesiog, tai kitas klausimas, kiek mes tuo euru pasitikim, nes jeigu esant valiutų valdybai gali pakeisti rezervinę valiutą, na, įsivaizduokit, jeigu euras taiga pradėjo jo kristi vertė, tai galbūt ateis metas, kai jis nebebus patikimas inkaras litų išlaikyti. Dėl ko pasirinkamas? Dėl to, kad nepasitikima vietinių bankų, kad jis vykdys protingą pinigų politiką, kurią esant na, centrinio banko atveju iš tikrųjų ir sunku tokį įsivaizduoti, bet blogybė yra ta, kad prisirišimas vis tiek išlieka prie nu, kitos šalies centrinio banko leidžiamos valiutos. Tai čia yra toksai kompromisas. Prasmingas jisai yra, jis turėjo, kai Lietuvoje buvo įvesta valiutų valdyba, tai turėjo labai didelį postūmį stabilumui. Nustojo ten litas kankanus, ten prieš popiežiaus vizitą vienaip, kitaip. Tie dalykai baigėsi, palūkanos sumažėjo, bet kaip matote, tai nėra sprendimas, pavyzdžiui, infliaciniam procesam sustabdyti. Tai toksai vienareikšmiškas. Tai tiesiog mes atsisakėm dar vieno faktoriaus, kuris sukuria infliaciją. Tik vieno iš. Vat štai Lietuvos banko diskretinės pinigų politikos. Tai vat toksai, užbaigiant vakar dienos temą. O šiandien tema apie verslininką ir vartotoją, na, tai iš tikrųjų yra savotiškas toksai ekonominis, na, kaip sakau, softas. Iš to kažkokių labai didelių ekonominių pamokų turbūt ir nereikia tikėtis. Tai daugiau yra suvokimų apie tai, ką veikia rinkoje rinkos dalyvių. Na, verslininkas, tai mes jau žinom, kad tas pats žodis yra vartojamas ekonomikų ir gyvenime. Mums verslininkas tai yra konkretus žmogus, ar ne? Štai verslininkas tas, vardas pavardė.
angliavandenis. Ekonomikoje nėra. Ekonomikoje tai nėra, tai iš vis nėra žmogus. Tai yra jo atliekama funkcija. Verslininkystė tai yra individuo atliekamas veiksmas. Žinoma, tik žmogus gali tą funkciją atlikti. Bet žmogus rinkoje veikdamas gali turėti daug funkcijų, jis visada yra ir vartotojas, jis gali būti ir kapitalistas, jis gali būti žemvaldys. Verslininkas yra tik tai ta viena iš žmogaus funkcijų, kuri iš tikrųjų būdinga jam, tik žmogui, ne grupiai, nėra kažkokios verslininkų klasės prigimtinės, tam paveldė, kažkoks tai planas, panašiai. Tai yra asmuo, kuris veikia. Tai yra tam tikras veiksmas, tam tikras elgesys rinkoje yra verslininkas. Kiekvienas asmuo rinkoje veikia, iš tikrųjų mes jau kalbėjom, neapibrieštomis sąlygomis ir laike. Jeigu įsivaizduotume, kad nėra laiko, nu sunku įsivaizduoti, bet pamėginkime, na nėra laiko. Tai ką ten verslininkas galėtų veikti, ne? Kokią misiją ten verslininkas galėtų atlikti. Arba jeigu nėra neapibrieštumo. Jeigu sąlygos visą laiką yra statiškos. Va, yra toksai filmas, man atrodo, rusiškai pavadina, žodnysiu ir tka. Kas tas gyvūnėlis toksai yra. Ne šeškas, bet kažkoks tas švelniakailis. Kur? Ką? Švilpiko dien. Taip. Ir ten rodo, kaip žmogus kiekvieną rytą atsikelia ir jis tap tokia pat diena ir tokia pat diena. Tokia pat ir diena ir tokia pat. Na, jisai vis nori, kad elgiasi vis tas, nieks nekinta. Tai tokiam gyvenime, kur nėra pokyčių, kur nesikeičia vartotojų pasirinkimai, kur mes nepradedam valgyti margaritą vietoj sviesto, tai verslininkų iš tikrųjų vietos nėra. Paaiškinsiu, kodėl. Todėl, kad verslininkas tai yra asmuo, kuris, va, aš kaip kalbėjau, kalbėdami apie kainas, kaip tik remiasi jo atrama yra pokyčiai gyvenime. Jis remiasi nesamom kainom, kurie tam švilpiko dienose, nu ten jos nesikeičia, nu nėra dėl ko keisti, ne niekas nepasikeitė. Jis remiasi numatomais pokyčiais, jis juos spėja. Tai yra spekuliacija. Žodžiu, spekuliantas tai nėra joksai kažkoks ten, norite pasmerkti žmogus, bet o, jis spekuliantas. Jeigu norite išaukštinti žmogus, sakyti, o, jis spekuliantas, jis prognozuotojas, jis spėja ir tas spėjime veikia. Ekonomikoje, moksle, na, nėra žmonių, reikia atsiriboti nuo to žmogaus tokio skirtingumo, kur kiekvieną atveju, jeigu pradėtume kalbėti apie jūs, tai turėtume tam jūs visą išnagrinėti ir, na, ir po to nagrinėti dar jūs, ir tada mes negalėtume rasti jokių dėsningumų. Tai yra atsiribojama nuo skirtingumo ir sukūrėma tokia, sakykime, idealusis tipas, tokia loginė konstrukcija. Tai verslininkas. Būtent tokia loginė konstrukcija, vat, įpaišyti į ekonomikos mokslą ir yra. Jam būtų galima suteikti nedaug funkcijų, ne tai, kad jūs tam pabūnate mama, ateinate į darbą, pabūnate buhalterė, po to nueinate į šokių klubą ir būnate šokėja. Atsiriboti nuo kitų jūsų gyvenimiško aplinkybių yra vat, tos konstruojamos tokio idėjai tipo arba loginės konstrukcijos. Tai ir kapitalistas, ir vartotojas. Ir verslininkas, ir žemvaldys. Ekonomikoje tai nėra konkretus asmenys, nereikia jų tą patinti, va, jeigu pasakai darbdavys, tai iš karto darbuotojas įsivaizduoti, va, profsąjungas čia Lietuvoje veikiančias. Na, nuo viso to reikia atsiriboti, abstrahuotis ir paimti tik tai tą išskirtinę funkciją, be kurios jis negalėtų vadintis, va, tuo, ko yra. Na, jeigu įsivaizduotume žmogų, kuris negali, va, niekaip nevartoja, ką sunku, nu, tai jis nevartotojas. Jeigu kapitalistas, ne kapitalistas be kapitalo, o verslininkas, ne verslininkas be ko, be veiksmo. Ir tam jo veiksmo atlikti iš tikrųjų visai kapitalas nereikalingas. Nes verslininkas tai nėra žmogus, tai yra veiksmas. Kapitalas,
kapitalo turi kitas veikėjas, tai yra kapitalistas. Jam tas lėšas, kurias reikalingos ten kažkokiam verslo planui įgyvendinti, na, paskolins kapitalistas ir už tai gaus palūkanas. Už tą laiką, kurią jis atidėjo vartojimą. Verslininkas gali, jis gali, žinoma, kaip žmogus, jis gali būti tuo pačiu ir kapitalistas, jis gali turėti savo lėšų ir veikti kartu. Bet ekonomikoje verslininko funkcija nesusijusi yra su veiklos finansavimu. Vėlgi jis nebūtinai turi būti tų gamybos priemonių savininkas, na, bet jis pasiskolino kapitalų, prisipirko gamybos priemonių, ten traktorių, kažko ir jeigu teisiškai jis tampa savininkas, kaip įmonės savininkas, viskas, kas įmonės ir jo, tai šitoj loginiai konstrukcijai jisai nėra savininkas. Jis yra savininkas tik to, ką jisai uždirbo įgyvendinęs savo veiksmą. Tai yra, jisai subūrė išteklius į vieną vietą, sukūrė didesnės vertės gėrybės, pardavė ir gavo pelną. Žinoma, prieš tai jis turėjo su kapitalistu atsiskaityti, sumokėti jam palūkanas. Tai va tas ta dalelė, tas pelnas, kuris yra atėmus palūkanas, yra tik tai ir tėra verslininko nuosavybė. Įdomu tai, kad jeigu verslininkas patyrė nuostolį, tai nuostolis tenka kapitalu, nes jis pravalgė kapitalą, galima sakyti. Kapitalas buvo ne jo, kapitalas buvo kapitalistui. Kapitalistui tenka nuostolis. Kapitalistas pats rizikavo skolindamas tą kapitalą už palūkanas. Jis blogai vertino verslininką, jo idėją nežipirko. Aišku, vėliau ten teisiniai sistemai pradėsim nagrinėti, kad tu čia aš tau skolinu, tu žadėjai gadinti, gražinti, negražinai, visos pasekmės ir panašiai. Bet versle nuostolis, jeigu verslininkui nepasiseka, iš tikrųjų, kad tenka kapitalistui. Sakoma netgi, Mizė sako, kad net verslininkas tai yra kapitalisto pasamdytas darbuotojas jo kapitalui darbinti. Na, kaip mes kalbėjom, kažkas tai turi lėšų, sutaupę, varto dabar nenori atidėti, bet neturi idėjų. Ir jis susiranda verslininką ir sako, na va, aš tai tau įdarbinti, sugalvoja įdarbina iš. Tai jis tarsi, vat toks darbščioji ta bitelė, kuri suveda išteklius. Bet nereikia painioti su vadybininku. Taigi, verslininkas, nu, tarsi toksai savadautojas, galima pasakyti, kuris. Numato, spėja kainas vartojimo prekių ir imasi organizuoti gamybą. Čia angliškus ir visą anglišką vieną pateikiau, tiesiog negalėjau jo nepateikti iš fiziso. Kas tai yra ekonominio verslininko veikla? Tai yra visų tų esančių materialių gėrybių įdarbinimas ir pinigų įdarbinimas gamybos tikslu. Kad o gamyba vyksta tam, kad esame pagerintume būsimą padėtį esamos padėties atžvilgiu. Nes jeigu mes esame dabar visiško gėrio būsame, tai niekur nesimtume veikti. Visą laiką veiksmas ir verslininko veiksmas kyla iš to nepasitenkinimo, iš to dabartinės padėties nepatogumo. Nu ir vėlgi ta kažkokia projekcija į gyvenimą, tai yra akcininkas, bet tas, kuris aktyviai dalyvauja versle. Nelygintina su atvira akcinė bendrovė, kur žmonės tiesiog investuoja, kapitalai yra labiau kapitalų skolintai, pagal tokį praktiką. Bet jeigu va taip žiūrėtume, kad verslininkas tai yra ne asmuo, o funkcija. Funkcija suvesti gamybos išteklius kartu ir iš to padaryti didesnės vertės gėrybę. Tai pasižiūrėkit, mes savo kasdienėje veikloje irgi dažnai tampam verslininkais. Aišku, minimas tuo. Kai mes namie nusibosta valgyti kiaušinius ir gerti pieną, tai imam sumaišom dar su mintais ir išsikepam blynus. Dar jais pavaišinam artimuosius, parduodam valio, bet galim nebūtinai už pinigus. Pavaišinam artimuosius ir gaunam pasitenkinimą.
čia šitoje vietoje mes irgi veikiam, visiškai kaip verslininkai, organizatoriai. Taigi dabar kas yra, kas nėra verslininkas. Nebūtinai jis turi turėti kapitalo, jis nebūtinai turi turėti gamybos priemonių, jokių nėra iš ankstinių sąlygų. Jis net neturi būti ekonomistas, nebūtinai turi būti technologas ir turi gal net nebūti technologas. Va čia cituoju Staškevičių, skaičiau, jis ten pagrindinį, man patiko vienas dalykas, kad jis sako, nu nemoko to verslininko darbo nieko. Dėl kad tai ne profesija, tai yra atskiras veiksmas. Ir netgi jis yra mumise. Kiekvienas iš mūsų realizuojam visą tai tik skirtingų mastų. Tie, kuriuos verslininkus mes matom ir vardinam jais, jie tai daro didelių mastų. Jie nori pasitarnauti ne savo vaikams, vyrams ar artimiesiams iškepti blyno, iškepti blyno Lietuvai. Skiriasi mastas. Tai to nemoko, mes tai turim. Tiesiog vieni, vėlgi žmogiškas pasirinkimas, kur specializuotis. Ir tai nėra įmonės vadovas. Verslininkas gali deleguoti dalį savo funkcijų vadovui, kuris kasdieninius reikalus tvarkys. Bet vadovas niekada neprisima nei tos atsakomybės sukurti šitą verslą, nes jeigu jis sukurtų, jis būtų ne vadovas, o pats verslininkas. Nei yra už ją iki galo atsakingas. Žodžiu, ten dažnai jau, kur matom verslininkais pristatomi vadovai, tai reikia labai aiškiai skirti vadybininką nuo verslininko. Jis nepriklauso kažkokiai grupiai kastai, ar nėra paveldėjimo būdu, ar kažkokiu tai kitokiu būdu tampantis verslininkas. Nu čia jums iš verslo žinių. Tokia citata, noriu paskaitykite ją patys. Nu, man va čia tipinis tikras verslininkas. O Berhausi kūrėjas, aš su kolegomis dalinausi šitą, jisai Estijoje įsteigė, ne, o Berhausi, kurį užsiminėjo nekilnojamų turtų. O po to išvažiavo viską metę, pardavė į kitą pasaulio kraštą, į Lotino Ameriką, pienininkystė. Sakytum, nu, jisai ekspertas nekilnojamo turto. Čia jo yra medžioklės plotai. Ne, jisai yra verslininkas iš prigimties. Su atė, be nieko, suorganizavo, sukūrė, pardavė ryšį, pamatė naujas galimybės. Jis išvelgė. Taip, tuo metu, kai jis išvažiavo, Kinija pradėjo gerti pieną. Pienas pasidarė paklausus, jo kainos visą taip simokėjo. Ir man tai labai patiko. Nu, kai jo paklausė, kas laukia nekilnojamo turto rinkos. Aš nieko nežinau. Nu, tikrai niekaip nežinau. Aš spėjau, pamėginau ir dariau. Va, ta paskutinė citata. Pastebėjau, kad vos tik pradedu bandyti suvokti kažkokius dalykus, nieko nepadarau. Nu, tai yra verslininko įprasminimas. Verslininkas yra veiksmas. Tai, kad mes pasamprotaujam ir turim užrašų knygelę, kurioje susirašom galimus verslus, ar ne? Nuo to tu netampi verslininkas. Tam, kad tapti verslininku, tu turi ne tik idėją turėti, bet ir ją daryti. Ir kai mes dabar na, ponė veikiam tos verslininkus, ten gyvuosius tos amžininkus, mes juos žiūrim kaip jie žmonės, kurie galbūt turi visokių kitokių, na, turi veidą, turi išvaizdą galų gale, plaukus arba jų neturi, elgiasi gražiai arba ne, bet tai kyla iš jo žmogiškos esmės, bet ne iš jo verslininko misijos. Jo verslas yra veiksmas. Jis yra verslininkas tiek, kiek jis suorganizavo tos dalybos išteklius kartu ir sukūrė kažką daugiau. O čia yra studentiškas. Oi, susidveidė. Tai irgi senas anekdotas. Tai irgi va, verslumo
galimybių ieškojimas. Tai rinkoje tos funkcijos irgi pasidalyjamos yra ne žmonėmis, neva pasako. Tu būsi darbuotojas per amžius įamžintas ir su aureolė, darbuotojų verslininkas su aureolė ir niekas kitas. Yra funkcijų pasidalyti. Kiekvienas esame truputį tas, truputį tas. Ir už savo tą veiklą ekonominę yra gaunamas atlygis. Verslininkas gauna pelną, kuris, aš kaip minėjau, yra atėmus palūkanas kapitalistui. Tas kapitalistas, jis gauna palūkanas, tas, kuris turėjo lėšų. Verslininkas neatidėjo savo vartojimo. Jo paslauga rinkai yra organizatorius, veikėjo. Ką darė kapitalistas? Jisai taupė, bet jis nepriėmė konkrečių sprendimų dėl pinigų panaudojimo. Jis taupė, atidėjo, jis suspaudė savo vartojimą šiandien. Verslininkas to nedarė, jis turėjo idėją ir veiks. Čia jomis darbuotojas gauna darbo užmokestį, žemės savininkas gauna rentą. Žodžiu, čia už kiekvieną funkciją yra atpildas. Jeigu verslininkas ir kapitalistas gyvenime sutampa, tai tas ta pelno dalis, ta pimtimi tampa ir jo. O jeigu jis dar yra ir, kaip sako, self-employed dar ir dirba, nu tai tada viskas kas yra. O jeigu dar jis dirba savo žemė, tai tada viskas, ką jis gauna, yra jo. Bet jeigu kažkas yra ne jo, jis, na, atitinkamai už tą funkciją sudėti, tai yra atsilygintas. Verslininko funkcija ir jo ta varomoji jėga yra pelnas. Jis kitaip negalėtų orientuotis. Jis negalėtų priimti sprendimų, jeigu jis to nesitikėtų. Jeigu jis to nespėtų. Jeigu jis su tuo nesietų savo veiklos. Nes, nu gerai, kapitalistas laukia palūkanų. Jis ten guli lovoj, strateguoja, žinote, žiūri pro langą ir laukia, kol jo sutaupytas vartojimas sugrįž. Verslininkas negali nieko tikėtis daugiau, kaip tik tai pelno, nes tai bus atlyginimas už tą jo veiksmų sunaudotą laiką ir pastangą. Na ir vėlgi tos citatos šiandien kėdėjau man iš Mises. Kaip verslininkas siekia pelno, taip jis jo žinoma siekia savo kaip. Bet esmė yra ta, kad jis jo pasiekti gali tik tada, kai jis teisingai atspėja vartotojų lūkesčius. Ir jis neapsirinka su kainomis, tomis, kaip aš minėjau, per pirmą paskaitą spėjamomis kainomis. Jeigu jis jų neatspėjo, jam bankrotas. Žodžiu, jeigu jisai gauna pelną, ko jisai siekia, tai nėra jokia visuomenės, kaip sakant, apiplėšimas, apgrobimas, kad čia štai va perskirstė ribotus išteklius. Pelnas nėra ribotas išteklis, kurį čia dabar su kažkuo reikia pasidalinti. Tai yra vartotojo sprendimas pasirinkti jį, tai funkcijai teikti. Jeigu mes norim blynų, galim įsikepti patys, bet jeigu kartais tingim, galim eiti ir mums iškeps tos blynų. Tai kad mes pasirenkame vartoti kažkokią prekį ar paslaugą, ir verslininkas, kuris ją pasiūlė, gauna pelną, tai yra na, jo veiklos įvertinimas. Vartotojas įvertino jo veiklą. Ir niekaip kitaip, tai verslininkas negali gauti pelną, išskyrus, aišku, monopolinę kainą, ką mes jau kalbėjom, tik tai kaip teikdamas tas svarbiausius, tenkindamas svarbiausius, o ne mažiau svarbius poreikius. Tiesiog nėra kito būdo. Na, jeigu dabar pradėtų verslininkai užsiminėti kažko, tai tokių, kas yra visiškai neprasminga ir nereikalinga vartotojų. Na, nežinau, kokia nors veikla, sugalvokite jūs. Na, pradėtų gražinti aplinką, žinote, čia va, puoselėti gėlynus ir tarsi rinkti iš mūsų pinigus. Na, mes nemokėtume nebent prievartą. Tai nėra šiandien mūsų didžiausias poreikis, kad būtų malonu ir gražus miestas akims, ar ne? Nes jeigu tai būtų mūsų svarbiausias poreikis, mes už jį mielai mokėtume. Mūsų dabar poreikis pirmiausias yra
pavalgyti, apsirengti, ten, ta, skirtingai kelionė, gal kažką. Kiekvienas turi savo stalą. Ir negalima pasakyti, kad štai, na, kokie tie verslininkai, kokie jie, žinote, nehumaniški ir kaip jo grožį ir meno nesupranta, nes metasi tokius materialius dalykus. Jie metas ne dėl to, kad jie tokie yra. Verslininkas yra funkcija, jisai spėja, jisai mato, kad toks yra vartotojas, kad vartotojui to reikia. Ir jis dėl to eina ir daro taip, kad tokie yra vartotojai, renkasi taip ir. Na, jeigu yra labiau norima eiti ten nei kokius nors dvasingus, prancūziškus ar indiškus filmus, o į holivudiškus, tai juos ir stato, tai Holivudas dėl to ir išnaudoja milžiniškus išteklius, dėl to, kad tuos filmus žmonės žiūri. Ir čia ne tas Holivudas dabar blogas, kad tokius filmus kūrė. Jeigu jis kurtų kažkokį aukštą meną, nieks iš jo nepirktų, jam būtų bankrotas. Tai žmogus yra toks. Verslininkas tiesiog orientuojasi žmogui. Tai ir jis jam tokiam tarnauja, netobulam, blogam, bet su viso savo norais, kartais ir galbūt va, iš moralinio, ar kiekvienas mes galim vienas kitą čia pasmerkti, žinote, labai lengvai. Bet verslininkas jam, jis yra veiksmas, jis orientuojasi į vartotą. Tai va, tai čia yra... Taip yra su tais verslininkais. Galima paklausyti? O pavyzdžiui, pelnas tai nėra funkcija, kažkaip man atrodo, nes tai nėra veiksmas. Na, jos siekis, jo... Funkcija, manau, kad čia gal kapitalo įdarbinimas turėtų. Žinokit, jis kapitalo tikrai nesiekia įdarbinti. Kapitalas jam yra priemonė pasiekti pelną. Jo na, tikslas yra galbūt pelnas. Taip, nes tai reiškia, kad daugiau vartotojų pirko buvo patenkinti. Kad daugiau vartotojų poreikio arba daugiau vartotojų poreikio buvo patenkinti. Nu, va, pasirinkit, dabar jūs įsivaizduot, jūsų paprašau, žinote, va, prašau, va, yra kapitalo, įdarbinkite jį. Ne taip vyksta verslininko mąstymas ir verslininko veiksmo algoritmas. Jis turi pirmą pastebėti nepatenkintą poreikį ir tada išeiti ieškoti darbuotojų, kapitalo, žemės. Ar jūs pirmą pamatote, va, žinot, va, čia yra laisvė žemės šitas plotelis, gal čia man kažką jame nuveikti. Ne taip vyksta matymas, nu, ten galitų sukurti, ką nori, bet ar tai kažkas pirks, juk esmė yra tame, ar tai kam nors reikalinga. O pelnas yra indikatorius, kad tai kažkam reikalinga. Jeigu jis negauna pelną, nu, tai toks tu ir verslininkas, žinote, tu ten ne ten tarnauji. Nes verslininkas yra tarnas vartotojui. Jis tik tiek ir verslininkas. Jeigu jis vartotojui nesugeba tarnauti, tai jis neįvykdė tos funkcijos. Jis nebe verslininkas. Sakyti, kad jis geras ar blogas, jis, jeigu verslininkas jis įvykdė savo funkciją, jeigu jis neįvykdė, jis neverslininkas. Verslininkis tai yra vartotojo instrumentas. Ar pasakyti, kad šitas, va, žinote, šitas plaktukas yra blogas, nes jo galima ir žmogų užmušti. Tai ne. Tai va tokia yra žinutė, kad na, ta funkcija ir veiksmas patys savaime yra nevertintini iš tokių vertybinių aplinkybių arba vertybinio požiūrio. Kai kas labai dažnai linkstama iš tikrųjų daryti, va, mūsų na, verslininkas, bet jau apie tai pakėlį ir pakalbėjau. Negalima jo apkaltinti. Tiesiog vartotojai siunčia jam tokius signalus per kainas, kad jis taip elgtųsi. O bet koks mėginimas priversti verslininką elgtis kitaip, reiškia mažinti jo efektyvumą. Tai yra mažinti jo galima uždirbti pelną ir mažinti jo motivacijas, organizuoti tą veiklą. Įsivaizduokite, kas būtų gyvenime, jeigu išnyktų verslininkai. Kas būtų gyvenime, jeigu išnyktų verslininkai? Nustodas inovacijos. Ne, gali ir. Kas įvyktų?
Kainas pritrūks. Tai čia planas. Nepatenkinti poreikiai. Kainas pakils. Grįžtume prie natūrinio ūkio. Taip. Grįžtume į kažkokią tai autistinę ekonomiką, kur patys savo viską turime pasidaryti ir va tam savo mažame ūkelyje būtume verslininkai, kuriame nėra piniginių mainų ir na, viską pasigaminti pats. Kai yra kapitalizme, kai yra darbo pasidalinimas ir tuos išteklius reikia iš tikrųjų suvesti vieną vietą ir atsiranda vers. Tai va pasakyti šitą funkciją išnaikinkim, tai nu tolygų, na, tai tada nu tai grįžkime, kaip sakant, užsidarykime namuose, užsirakinkime ir tai net, net ir to neturėtume, nes nebūtų kas visą tai suorganizuoja ir sukurtų. Dažnai sako, kad verslininkai štai, žinote, vat, turi būtinai turėti profesinių arba techninių žinių, arba jie sąmoningai išpučia kainas, sukuria na, per daug kokybišką produktą, tiesiog siekdami save įprasminti, nes tai yra gražu, tai iš tikrųjų verslininkas jokių būdų nėra technologas ir jis privalės atmesti patį naujoviškiausią technologo pasiūlymą, efektyviausią gamybos liniją, jeigu jinai neatsipirks. Ar ką aš prie ko švedu, bet Lietuvoje vat, irgi labai dažnai sakoma, kad, nu, žinote, mums nereikia tų senų iš vakarų atėjusių technologijų arba gamybos priemonių visokių staklių įrengimų, arba ir automobilių mums senų nereikia, čia neveškite, mums reikia tik naujų. Tai yra neverslininkiškas požiūris. Verslininkas orientuojasi į tas spėjamas kainas. Numatomas ateities kainos, kurios yra čia ir dabar. Va, šitoje aplinkoje, konkrečiom aplinkybėm, prisiminkit, kai kalbėjom apie kainas. Ir jeigu jisai tik taip įvykdo savo ekonominį skaičiavimą, kad jis spėja, kad na, žmonės nepirks, tarkime, na, ko čia sugalvoti, drabužio, kuris bus pasiūtas su moderniausia siuvimo mašina, kainuojančia ten labai labai daug. Tai jis neleis technologo, technologas būtinai siūlys, sakys, o su šitą mašiną mes labai bus tiesios siūlės, bus labai, mes greitai galėsim, prigaminsim daug, sakys, ne, netelpa į šitą verslo planą, čia nebus pelno, nieks nepirks. Neužteks tų vartotojų mokamų pinigų, kad atsipirktų tos mano investicijos. Aš skolinuosi pinigus iš kapitalisto, aš jam nesumokėsiu palūkanų. Tai tas verslininkas nėra dedamas ne tokio aklo progres, kuris yra tiesiog vandu, kad aš noriu turėti geriausią. Jis sprendžia, ar aš galiu įdarbinti geriausią darbuotoją, geriausią gamybos priemonė tam, kad aš parduočiau tą savo produktą. Na ir visada rinkoje verslininkas siekia vartotojo palankumo. Tai vėlgi netapatinta, na ir nelygintina su ekonominė realybė, kuomet egzistuoja valdžia šalia vartotojo ir kur valdžia įvairiomis intervencijomis gali užtikrinti verslininkui tam tikras privilegijas. Ar ne? Juk baterijai reguliavimai, apie kuriuos buvo kalbama, jie yra labai į vieną pusę, bet ne visada. Jie dažnai apriboja verslininko veiksmų laisvę, kuomet jis vienai kalbtųsi, jeigu nebūtų reguliavimo, bet labai dažnai jam suteikia ir privilegijų. Tai yra labai dažnai praktikoje tie, kurie nori organizuoti kažkokią tai gamybą, eina ieškoti palankumo ne pas vartotoje, o valdžioje. Ir tai yra žymiai lengviau, nes ten reikia įtikti, nu, nežinau, ten gali suskaičiuoti, arba vienam žmogui, gal vienam kabinetui, o gal vienai partijai, ir tai yra pigiau negu kad ieškoti vartotojo palankumo. Ir dažnai nueinama tuo keliu, kad verslininkai gauna privilegijas valdžioje, bet tai yra gyvenimo realybės ir valdžios buvimo faktas. Nei vienas nenaitų ten, kur, ko nėra, negalėtum paprašyti ten to galimybės, ten tu ir neitų. Tai vėlgi verslininkas, jo elgesys lyg ir labai racionalus, jis ieško
pigiausias savo tikslų pasiekimo būdų. Tai, kad jis tokią galimybę turi, tai yra ne jo funkcijos įda, yra aplinkybių įda. Na, vartotojų suverenas iš viso to, ką kalbėjau, plaukė iš to, ką kalbėjau apie kainas, kad mes visi kartu veikdami per kainas, kurios yra, lyg ir atrodo, niekas tuo pačiu, viskas yra signalas, kuris yra siunčiamas verslininkui ir tik į jį jisai gali orientuotis. Daugiau nėra jam pagal ką orientuotis. Ir per tuos vartotojų pasirinkimus, vertinimus ir priimamus sprendimus, verslininkai lieka rinkoje arba būna iš jos įstumami. Bet labai dažnai tą vartotojo suvereno, tos aukščiausios vartotojo sprendimo galios linksta mane pripažinti. Ir gyvenime tai gauna įvairiausių pavidų. Na, pavyzdžiui, vartotojo teisė apsauga. Ne? Yra daromos įvairios prielaidos, kad ne vartotojas rinkoje yra diktatorius, o kad jis yra nukentėjusis ir jį siekia apsaugoti. Apie eksternalitetus kalbės pavėliau, bet tai iš tikrųjų yra manoma, kad vartotojas nėra toks galingas. Yra daroma prielaida. Kodėl tokia prielaida yra daroma? Gal todėl, kad, pavyzdžiui, neturi mokslinių žinių, nes, tarkim, aš atdomėjau šiek tiek, tarkim, bet kosmetikos pramonė. Tai ingredientai, mat, moteris naudoja labai, tai nėra, kad reikia kaip parabenai. Tai Europos Sąjungoje yra draudžiama, kad būtų jo sudėtyje, bet ją apleidžiama ir pasakoja, tai jie šiek tiek sukelia vėžį, ta prasme. Ir vartotojai, nu, moteris, tarkim, kurios neišmano molekulinės, ten, nežinau, chemijos ar fizikos ir ten kažkokių ten procesų, tu gali nežinot, kad nėra parabenai, kurie, jeigu tepsis, sukels tau vėžį po 15 metų. Informacijos asimetrija, jo čia yra, kad verslininkai žino, vartotojas nežino. Dabar, jeigu mes pripažįstam, kad yra tokia gyvenimo tikrovė, taip, jinai egzistuoja informacijos asimetrija, kodėl iš to negimsta verslas? Nes galėtų būti verslas, yra juk audito verslas, ar ne? Tai ką auditas daro? Jis ten ką jis? Ką veikia auditas? Nu, taip, bet jis kokie jo... Iš principo, štai panaikinti dar. Atrasti skilės, kurias jį turi verslininkas kad ką daro kredito reitingai, kurie yra privačiai? Rizika vertindavo. Ta prasme, kaip vertindavo, abonkratuoja. Informacijos asimetrija, jeigu vartotojas galvoja, kad jis yra kvailas tam tikrų atveju, tai jisai perka konsultaciją. Kodėl mums yra įprasta pirkti teisininko konsultaciją, mediko konsultaciją? Ne, ir tai yra paslauga rinkui, kuomet valdžia pradeda saugoti vartotoją nuo rinkos. Pirma, kas atsitinka, vartotojas nebegali pasiūsti to tikrojo signalo, nes jis praranda motivaciją apskritai domėtis tuo, kas vyksta. Tada tu gali, tai kad yra leidžiama tekti kažkokius ten, tai leidžiama tekti kažką gal ilgai neišiškės, kad ir tai yra kėksminga, bet vartotojas to tiesiog nesidomėjęs jis jaučiasi absoliučiai saugus, ar ne, atrodo, tokia saugumo iliuzija susidomėjo. O to saugumo nėra, kaip tik yra didesnis nesaugumas, nes neesant galimybėj tau perduoti signalų verslininkui sutrinka jūsų komunikacija per kainas, per kokybę, per pasirinkimus. Ir tai, kad mes dabar pasitikim kažkuriais verslais, dėl to, kad jie yra licencijuojami ir neva tai už juos yra garantuota, tai sukūrė tokią saugumo iliuziją, kurios iš esmės nėra gyvena. Tai vartotojo suvereno ir vartotojo galios ignoravimas iš tikrųjų turi skaudžias pasakymas. Tai visų pirma yra ekonominis pasakymas. O dabar, gal čia atsakomybės yra klausimas, bet tarkim, norėjau tas minėtas pavyzdys dėl vėrio sukelto. Tai dabar, jeigu tarkim nebūtų ražiliavimo, tai kas jis atsakytų?
man atrodo, Amerikoje tai pilna yra tenais precedentų, įvairiausių bylų dėl rūkymo sukeltos žalos, kuomet susirgę, kreipiasi į bendrovę ir ieško tyrimą. Bet kai, atsiranda kažkas trečias tarp, tai ta galimybė įsieškoti žalą savo, jinai yra panaikinama. Jeigu tu pats esi savininkas ir atsakingas už save, o jis atsakingas už produktą, tai taip jūs egzistuoja sutartiniai santykiai, tai yra galimybė, kad tu savo, jeigu patirsi žalą ir gausi atlyginimą. Tuomet, kai yra intervencinis reguliavimas, tai yra taip, yra tikimybė, kad gal tu mažiau gausi žalos. Bet jeigu tu ją patirsi, tai nereiškia, kad tu gausi atlyginimą už tai. Aš tai šiek tiek nesutinku, jūs kelis kartus čia minėjot, aš arba nepagaunu dėl kažko. Aš tai manau, kad tik jeigu yra reguliavimas, tai yra prevencinė priemonė. Ir tai jokių būdų neatleidžiama atsakomybės, netgi banko, bankroto atveju, nes vat indėlininkai visi esame. Tai indėlių draudimas yra klausimas, kaip jisai veikia, ar ne? Okei, jeigu jisai bus, tai mes iš karto atgausim pinigus. Jeigu tų pinigų ten nepakanka, valstybė vis tiek įsipareigoja, o valstybės apskritai toks įsipareigoja, žinot, kad negalimas, ar ne? Ir kažkada jinai tos pinigus vis tiek. Tai jeigu yra ta kontrolė, tai yra antras asmuo, kuris dar man papildomai. O iš kur jisai žino? Nes bankas jisai vis tiek visada turi turto, gal tas turtas nelikvidus, ar ne? Gal jis dabar negali patenkinti tą reikalavimą. Bet jeigu yra reguliavimas ir per papildomą kažką apsaugos vienas, tai yra papildomą. Ir aš manau, kad nežinau, kokiais tikslais jūs šiek tiek aiškina tą situaciją, va, kai dėl to, pavyzdžiui, kad ten, o, maždaug indėliai, jie yra apdrausti, bet realiai mes neatgausim. Tai ar čia tokio iliustraciniais tikslais yra, ar jūs tai tikrai galvojate? Nes aš manau, kad iš principo to atgausi, tai klausimas kada, tu darbo kontrolo atveju, tu neatgausi. Na, aš neaštrinu, aš dėstu ekonomikos teoriją šiuo metu. Taip. Mes nekalbam apie... Tai kur va, kur yra projekcija į gyvenimą, tai pasakau, kad yra projekcija į gyvenimą. Ir kalbant apie reguliavimus, kyla klausimas, iš tikrųjų, kad problemos gyvenime kyla. Yra klausimas, kaip su jomis gyventi. Ar jas a priori stengtis padaryti prevenciją, ar joms įvykus žmonės patys priims atitinkamus sprendimus. Va, tas pats yra ir su medikais, kurie, pavyzdžiui, sako, gerai, gyvenimo tėkmėje žmonės įsitikina, kuris daktaras yra geras ir pasieina. Bet yra laikas ir per tą laiką yra prarastos. Tai esant tokiam požiūriu, iš tikrųjų, remiamas į tai, kad štai yra matomos prarastos gyvybės. Dėl to perinama prie to iš ankstinės prevencijos medikų licenzijavimo. Aš jums kitą specialiai duodu pavyzdį, kad jūs nesietumėt vien ir su tą reguliuojamą sritimi. Ir iš anksto yra medikai licenzijuoja. Ir tu nebesirenki daktaro pagal tai, ką jisai padarė. Apskritai daktarų klaida siekia manu asmeninti ir nesuteikti konkrečiam daktarui. Ir iš anksto yra įvykdoma tam tikros procedūros, o po to, kai bus, tai, o to, kai bus, jau nieks nebemato. Kas įvyksta po to, tai yra nematoma nei kaina, nei to reguliavimo pasekmės, kad yra sumažinama pasiūla, galbūt daktarų būtų daugiau, jeigu nebūtų licencijavimo, ir galbūt jų kainos tada būtų mažesnės. Tai yra, kad Bastiatas sakė, apie tą matomą ir nematomą pusę. Iš tikrųjų, mes gyvenam ir labai savo akimis pasitikim labai daug. Štai mes pamatom, kad na, kažkas atsitiko, tai atsitiko dabar. O kas būtų, jeigu būtų buvę kitaip? Ir va čia yra ekonomisto uždavinys pasižiūrėti į tai, kas yra nematoma. Nes mums labai lengva yra pakalbėti apie ten, tarkim, va, įvykusius nelaimės, karą keliuose. Visą tai mes matome, mes apie tai labai drąsiai diskutuojame. Mes žinoma, niekada nepamatysim, kas įvyksta žmonių elgesyje, poelgiuose, nes tai yra jo asmeninis po to pasirinkimas, jeigu įvedamas reguliavimas. Tai visada turi kaštus, tai tuo visada yra perskirstomos gėrybės. Aš nieko nenoriu teikti, kad čia kažkas kažko neišgelbė, kad klausimas, kieno kaina.
kieno kaina, kada, kokia apimtimi, kokia bus vertė atlyginimo. Juk, na, bus kalba apie eksternalitetus, aš nenoriu iš šeimos įlysti paskaitą, nors jis įlindo į mano vaiką, tai aš įlysti iš jo paskaitą. Apie tą taršą ir taršos daromą žalą. Tai kol teršėjas moka į biudžetą, tai aš nukentėjusi nuo taršos, iš to teršėjo nieko negaliu pareikalauti. Dėl kad iš viso nebėra išskydusi nuo savybės ribos ir išskydusios atsakomybės ribos. Tai va čia yra tuo metu, kai yra a prioriniai, tu tarsi gauni kažkokią leidimą taip veikti ir tu nebeatsakingas už tai. Aišku, ten neimam kažkokių ribinių atvejų, jeigu nu, ten daktaras tave papjovė, bet jeigu tau nereikalinga išpjovė organą, be kurio tu gali gyventi, tai valio dabar čia masiškai taip vyksta. Čia yra tiesiog toksai verslas. Tai, ir nėra ką atsiremti, ir nėra ko pasiklausti. Dėl kad tu susiduri su sistema, kuri veikia va, tokiu principu ir iš anksto yra teisinga. Ten žmogaus kaip veikiančio, kaip besirenkančio, jo ten nebėra. O mes kaip ir kalbėjom visą laiką nuo pat pradžio apie tą žmogiško veiksmo prasmę, apie jo jėgą. Nu, tokie vat yra dalykai, tai čia. Papildyt, Rūtą noriu tą pavyzdį, kad indėlių draudimas yra psichologinė, ne ekonominė priemonė. Pasižiūrėkit, kiek yra indėlių Lietuvos bankuose ir kiek yra lėšų, kurios būtų prieinamos tam draudimo įsipareigojimui vykdyti. Matysis, kad skirtumas vienas prie 40, tai iš ko mano tada draudimo įsipareigojimą. Ne, jūs visiškai esate jūs, tai tada tokia bendra idėja, kur nepagaunu, tai ar tas turtas būtų naudojamas efektyviai, jeigu jūs sakot laisvoji bankininkystė būtų? Ne, nu, taip, būtų, aš vakar tą teigiau. Taip, ar jeigu aš 100% turiu tos pinigus laikyti ir žinau, kad tikrai 100% tų pinigų laikant, tada, nu, tikrai jų nereikės visiems. Tai klausimas, ar aš tikrai jos turiu laikyti? Tie ne jūsų. Žiūrėkit, aš daviau jums pasaugoti mano paltą, o jūs pradedat jį nešioti, nes jūs tikitės, kad aš neteisiu jo pasiimti. Bet čia ne ekonominis požiūrės, čia jau socialinės normos. Ne, čia yra labai, čia ekonomika remiasi į nuosavybę. Tai yra nuosavybės klausimas. Aš nedaviau jums, jeigu aš sakyčiau, imk panešiok, tai imk ir atlygink tada man. Bet aš turiu norėti, kad aš atgaučiau panešiotą paltą ir pinigus. Čia yra nuosavybės klausimas ir tai nėra toksai efektyvumo klausimas. Negalima vardan efektyvumo kažkokio įsivaizduojama paukoti nuosavybės, nes, kaip aiškino Hopi, jeigu jūs tai padarot, jūs neturite nei to, nei to. Nei nuosavybės, nei efektyvumo. Jums tik atrodo, kad yra efektyviau. Tai yra matoma. Aš tai manyčiau tada šitoj situacijai visgi, kad tai yra ne efektyvu, bet moralu. Ne, tai yra ir efektyvu. Tai yra, nes... Va, su tais pačiais indėliais. Nu gerai, mes turim, nežinau, tikslių skaičių, tarkim, 40 kartų mažiau. Bet kokia yra tikimybė, kad visi bankai užsilenks, ar ne? Minimali. Nes mums reikėtų visų tų lėšų tik tada, jeigu jie visi bankrutuotų. Bet čia yra psichologijos, ar? Čia ir yra tas bankrutas, kuris yra panikas. Ne, bet viena psichologija, bet kita, tarkim, aš įsivaizduoju, kad vis tiek. Taip, tikiuosi, tikimybinė lygiai yra išvesti skaičiai. Lygiai dėl to paties pakankamumo rezervo, ar ne, kad yra tam tikra suma pinigų, kurių tau paprastai reikia. Nu ir tu šiek tiek dar užsidedai. Bet vat visa kita, ar ne, aš įsivaizduoju, kad galima ganėti. Negalima, žmonės gyvena ne pagal tikimybės. Kokia buvo tikimybė, kad Bin Ladenas skris į New Yorko dvinius, nu kokie buvo? Nesakysi kokie, bet vis tiek kažkokie buvo. Nes kai bet jinai buvo absoliučiai minimal, bet jinai vyko. Net ir tikimybės, na, teorija, ten visi lošimai, viskas. Čia yra matematika. Gyvenime veikia žmonės. Ir nežinau, ar jūs buvot kitose Hopės ir Degučio paskaitose, kur kalbėjo apie tą žmogų, kaip esybę, kaip jis elgiasi ir kaip jis veikia. Jis gali visiškai pasielgti ekonomiškai neefektyviai, nueidamas anksčiau laiko, nutraukdamas indėlio sutartį, prarasdamas palūkanas. Ir būti laimingesnis dėl to, kad jis saugesnis. Čia ne ekonominiai klausimai, ne ekonominio efektyvumo klausimai, tai yra nuosavybės klausimai. Jis siekia atgauti savo nuosavybę. Ir tai yra fundamentalu. Aš manau, kad tai viskas susideda į metodologiją, nes tarkim, nu, Spanijos, tai jau gyvinys, aš kaip metodai daugiau pasitikiu, ar ne, ir ta statistika, jinai man yra ganėtinai iškalbinga, nes pasaulyje aš matau kaip makro. Ir jeigu, aš visai prezimuoju, kad žmonės, kurie yra ten ir centrinė bankė ir valdžioja, jie yra šiek tiek protingi.
Ir dėl to jis įima tam tikras taisyklės, dėl to paties didelio draudimas. Taip, nu, jie turi aš noriu jums pasakyti sąmokslo teoriją, kad jie yra protingi tiek, kad jie sukėlė Amerikoje visą tą krizę sąmoningai, kad perklubdytų Rusiją. Yra tokia teorija. Bet kita vertus, aš pasižiūrėjusi šiandien Simpsonus, sabėjau, ar jų kūrėjai kartais nėra protingesni už kada darbuotojus ir labai keistai visi praregė išėję iš praradę postus. Tai ką pasakyti. Bet visgi toks, kadangi tas visas kursas labai filosofinis, čia yra nedaug paskaitų, aišku, ekonomikos negalime išpasakyti, bet suprantat, aš taip įsivaizduoju, kad metodologiškai žiūrint, ar ne, tai daugiau mažiau visi, kurie šnekėjo, paskaitose jie suveda tai į žmogų, į asmenį, ir bando iš to asmens tarsi daryti apibendrinimus, kur vis tiek mes atsidurėm makro lygį. Neatsidurėm. Jūs kai einat į parduotuvę, jūs perkate, jūs buvot parduotuvę? Ta savaitė mano visą laiką. A, nu, tai aišku, jūs sunku tada, bet tada kviečiu aš jūs į parduotuvę, mes nueisim ir pabandysim vidutinėmis kainomis nusipirkti duonos. Na, va, vidutinė duonos kaina, pasiskaičiuosim ir bandysim parduotuvėje jos nusipirkti. Arba, o, čia turgus šalia. Tai galim ten pabandyti ir nueiti paveikti makro lygių. Nesiveikia, masto makro lygių gali paskaityti, praeiti, pasižiūrėti, bet makro lygis tau nieko nepasako apie ateitį visiškai, statistika. Tai yra, na, ta prasme, gali sudėti viską, susumuoti, apskaičiuoti, bet kokias tai turi praktinės implikacijas, ką tai reiškia jums, kaip žmogui, kaip verslininkui, kaip darbuotojui, kaip dirbančiam, ką jums reiškia, pavyzdžiui, minimalios algos buvimas arba vidutinės algos buvimas, kai jūs einate pats įsidarbinti, jūs, vardenis, pavardenis, nuėjote įsidarbinti, ką tai reiškia, jūs su darbdaviu deratės, ne dėl to, ką jūs veiksit ir kiek jūs, žinot, va dabar yra vidutinė alga tokia, tai va jūs man ten kažkiek turit mokėti, nu, jūs pasakysit. Jūs pasakysit man per daug, jūs pasakysit man per mažai, jūs pradėsit kalbėti apie save, o ne apie makro agregatus. Taip, bet vis tiek aš jausiuosi komfortiškai gaudamas vidutinę algą. Jeigu aš tikrai nepaisau. Ar tai jūs tada vidutinę algą? Nežinau, čia, bet tai, nu, kaip sakant, aš turiu tikėti jūsų autoritetu, nes nesu ekonomistas, bet aš tiesiog matais iš šalies bandau žiūrėti, kadangi pats ten šiek tiek mokslinės veiklos vykdau, tai per metodus. Ir, bet, man vis tiek susideda, kad aš, jeigu vadovaujasi tais, va, tokiais, kaip sako, orientuotis į žmogų metodas, tai yra šizofrenija, šizofrenija, nes vienas daro taip, kitas taip, ir čia yra toks asmenybės, susidvejimas, trejimas ir davimas, kad aš negaliu. Žiūrėkit, o jūs sakėt, žmona eina pirkti, tai jūs vedėte irgi kažkokią statistinę moterį. Kaip jūs išsirinkot iš gausos nu, moterų? Būtent tą, kaip šiandien išprotėjot. Negaliu pasakyti, nuokit, nes visi to pačiu remiai susirinkti. Būtent, rinkoje, kai žmogus veikia, jis negali pasakyti, kaip jis veikia. Jis veikia, jam tai yra natūralu. Va čia, paslaptis. Aš darau biznį, ar ne, nu, kepu bulkutės. Ir dabar aš noriu paskaičiuoti, tarkim, kiek man reikia jų iškepti, už kiek parduot, kad aš išgyvenčiau. Tai aš ir žiūriu, vidutinę maržą, kurios galiu tikėtis pagal tam tikrą, nu, pavyzdžiui, mano įmonė ir ne naujos labas, ne, aš tūkstančių. Okei, aš čia turėsiu laiduoti, čia bus tokie kreditai, tada būtų ties tiek kainuoja, maždaug už tiek galiu parduoti, taip toliau ir panašiai. Aš vis tiek susidedu į tą makro informaciją, kuri yra. Nepaisant to, kad ten yra mini. Makro, ir tada klausimas, kokie metodikai aš vadovauju. Ar statistiniais, ar ne ten, pavyzdžiui, metodais, aš įsivaizduoju, paskaičiuoju, kad tiek kainuos, aš išvažiuosiu dabar per 5 metus ir pradėsiu gauti pelną. Tai va, aš vis tiek ateinu į tą masę, man tai patrodo. Jūs galite, žinot. Man yra skaičiai, man nesvarbu, kaip jie žiūrėkit, aš jūs pasakyti, kad žmogus veikdamas naudojasi visai įmanoma informacija. Ir statistinė informacija yra viena iš tų informacijų, kurie jisai naudojasi. Aš tik noriu pasakyti, kad jeigu jūs ją pradėsite tik ją vadovaudamas įsveikti, tai jūs greit ištiks nelaimę. Pavyzdžiui, verslininkai, kurie, na, arba darbdavėjai, kurie, na, daro konkrečius va tuos veiksmus, dažnai tos statistikos visai net nežino. Jie dažnai sunkiai ir kompiuterio netgi neturi. Jiems to nereikia. Sprendimui priimti užtenka ir kitos informacijos. Ir ta brangiausia informacija vaikšto iš lūpų į lūpas. Ir tai yra labai konkreti laikė ir vietoj ir tam tikrom sąlygom informacija. Tai, kad jūs susirinksite vidutinės vulkučių ir palūkanų kainas, tai nereiškia, kad dabar yra galimybė vulkutėms.
Nes galimybė bulkutėms atsiranda, kai tu galbūt pirmas sužinai, kad kažkas tai pasitrauks iš bulkučių ir ten bus, nebebus bulkučių ir tu spėsi ten. Tai yra visiškai kartais, na, pati brangiausia informacija, aš anekdotą tada papasakosiu apie ateina konsultantas į įmonę, na, verslo ten efektyvinimo prasme pasamdytas ir ieško, kur čia dabar, ką čia dabar atleisti. Kaip sumažinti darbuotojų skaičių, efektyviau organizuoti veiklą ir ten stebi darbuotojus, jų šiandien bėgioja, laksto, vienas sėdi kojas ant stalo ir tam pypkė ir kūnės svarbu. Kažką. Nu ir darbdaviai jau sako, šitą reikia atleisti, sako, tu ką sako. Jis per metus pagimdo tokią idėją, iš kurios aš gyvenu va jau 10 metų. Tai, na tai nereikia. Tai yra žmoguje, žmogus galvoje, informacija jį cirkuliuoja tarp mūsų. Ir po šiai dienai, va, šito kompiuterio laikais ir interneto laikais, prabangiausia, dar vertingiausia verslo informacija, na, ir vidurkis, jeigu verslai pradėtų orientuotis į tuos stati vidurkis, kurie buvo praeityje, kurie nieko nepasako apie žmogų, kuriam jis turi tarnauti, kuris rinksis tave, tai nu, neišeina taip, taip nesiorganizuoja, nesidaro. Verslas. Nepavyksta. Nes tarnavimas yra ne vidurkiam, nes ir žmogui. Turi visiškai labai konkrečiai, bet įsivaizduot kavinę atidarinėjat, vat vakar tom bobo, ar ne, jų specifika nesiūlyti alaus lietuviško. Jie kažkaip tai mąstė, kažkaip galvojo, kad galbūt tai bus patrauklu vartotojui. O jeigu jis paimtų statistinį rodiklį, kad kiekvienam Lietuvos barė yra lietuviško alaus, tai šito būdo niekad nebūtų pasirinkęs. Mes niekada negautume tokių paslaugų, tada būtų iš viso vienoda, visa paslauga būtų viena ir vienoda. Nu, tai būtų socializmas, totalus socializmas, kai ten nuėjau pas, vėlgi, mano paskaita kaip ir baigėsi, keičiau filtrą namie vandens ir išsitepiau rankas kalio per manganatų. Ir po to visi rodžio išteptą ranką, sako, tu pameni, Rūta, kad mes kalio per manganatų anksčiau pietkelnes dažydavome. Nes būdavo vienos spalvos pietkelnės, o žmonėms norėjasi skirtingų. Ta prasme, tu pats turėjai tapti kažkiek verslininku, kad tu pasitenkintum savo poreikį. Net tam komunizme ir socializme žmonių verslumas buvo. Tik tai jis va, buvo užgniuždytas. Tai verslas yra apie skirtumus, apie skirtingumus, apie pokytį ir apie veiksmą, o ne apie agregatus. Nes jam nėra tokio daikto, kaip vat, UAB Lietuva, jos priekybos deficitas, nu nėra tokių daiktų gyvenime, jie tiesiog neegzistuoja. Nu mes sudėtume, nes šiandien visų mūsų pajamas ir išlaidas, nu ir kas, nu faktas, taip, galim tai padaryti, nu sudėdami skaičiai atimami, bet kas iš to yra, tai jums, arba man. Aš norėjau, čia galima kaip pavyzdį paimti kokią, pavyzdžiui, marketingą ir ten yra makroaplinka ir mikroaplinka. Tai pavyzdžiui, kaip jisai sako, tai tu pavyzdžiui, ten prieš parduodamas bandelės, tai tiesi konkurentų veikia, tai čia bus mikro, nu, mikro, tai tu reiškis mano makro kažkai skaičiai, tai čia kaip pavyzdys dar. Taip, taip pat tas verslininkas gyvena visą savo spėjimų pasaulyje. Tai viskas.